Labai diena. Šiandien su kineziterapeute Agne mes pabandysime pasinagrinėti juosmens stiprinimo pratimus. Juos reikėtų išmokti, pabandyti teisingai atlikti ir be abejonės teisingai atliekant, teisingai kvėpuoti. Gero žiūrėjimo ir teisingo pratimo atlikimo. Sveiki. Aš kineziterapeutė Agnė ir šiandieną darysim juosmens stiprinimo pratimus. Taigi, pirmas pratimukas – padėtis ant keturių ir kelsim priešingą ranką, priešingą koją. Keliam ranką ir koją, iškvėpiam ir nuleidžiam, įkvėpiam ir keliam. Pratimą darysim 8 kartus, 3 serijas. Ir sekantis pratimas bus gulint ant pilvo, pakelti pečiai, rankytės į priekį, galva žiūri tiesiai ir rankomis darysim varlytę. Iš šonus atitraukiam ir į priekį įkvėpiam, į šalis iškvėpiam. Įkvėpiam ir iškvėpiam. Ir tai darom 10 kartų, 3 serijas. Ir sekantis pratimas, guliu taip pat ant pilvo, rankytės ištiesiam į priekį ir kelsim tą pačią ranką ir tą pačią koją. Ir įkvėpiam ir su iškvėpimu keliam, laikom skaičiuom iki 5 ir nuleidžiam. Ir kitą dabar rankytę ir kojytę, įkvėpiam ir iškvėpiam ir keliam ir nuleidžiam. Ir su kiekvieną pusę darom po 5 kartus 3 serijas. Ir sekantis pratimukas bus gulint ant pilvo, rankos sulenktos 90 laipsnių kampu, kojas įstirtos į grindis ir pasikeliam. Ir laikomės kuo ilgiau. Ir šitą pratimą atliekame 5 kartus. O dabar ištempsime nugaros raumenis. Lenkiamės į priekį, rankytėmis stengiamės pasiekti kuo toliau. Ir taip laikomės 20 sekundžių ir pratimą kartojame 3 kartus. Štai ir viskas šiandien. Linkiu jums daug šypsenų ir geros nuotaikos.